Reikia valgyti, myra, pats ne neandertaliečiai gyveno prieš 400 tūkstančių metų, bet kažkur prieš 40 tūkstančių paslaptingai išnyko. Nors kaip manoma, tiesiog besikryšmindami su žmonėmis, jų hibridai tiesiog panašėjo į žmonės. Kai kurių žmonių DNR sudaro nuo 1 iki 3 procentų neandertaliečio genomo. Tad jei kas nors pavadintų jūs neandertaliečiu, prieš įsižeisdamas, pagalvokite daugiau, nes jūs galimai 3 procentais esate neandertalietis. Sveiki atvykę į įdomiosio dokumentikos kanalą. Šiandieną aš jums papasakosiu, ką reiškia būti neandertaliečiu. Šio video tikslas – pasiekti 100 komentarų ribą. Padėkite mums pasiekti savo tikslą. O dabar gero žiūrėjimo. Neandertaliečiai mėgodavo ant savotiško čiužinio, padaryto iš įvairiausių žolių, apsiklodavo gyvūnų kailiais. Jūs nesate labai protingas, bet ir nesate labai kvailas, nes sugebate pasigaminti mantrius įrankius, medžioklį, maisto gaminimui ir suviniams. Jūs sugebėjote netgi atvaizduoti įvairiausių gyvūnų formas, rankos atspaudus ant uolų. Jūs verčiau piešite tai, ką matote diena iš dienos, negu pasitelksite fantaziją. Bet tai, kad jūs tai sugebate, iš karto daro jūs protingesniu negu jūsų medžiojami gyvūnai. Kalbant apie medžioklę, jums yra likę tik kelios uogos ir riešutai. O artimiausio prekybos centro nėra. Jums reikia ruoštis į medžioklę. Jūs gyvenate mažose bendruomenėse, dažniausiai su savo šeimos nariais. Ir jei šiandieną jūsų 20-asis gimtadienis, ko gero, jūs būtumėte vienas iš vyriausių savo šeimos narių. Kas yra? Lauk, su lazda išvysiu. Močiutė, baig tu, iš parangos. Varysiu lauką. Arba policiją kviečiu. Man nesvarbu. Buom lauką. Ne, pas mane ne makvinė. Pas save. Tavo draugai, tavo vis.